Ketvirtadienio mišių evangelijoje skamba labai reiklus Jėzaus žodžiai. Mylėkite savo priešus, darykite gerą tiems, kurie jūsų nekenčia, laiminkite tuos, kurie jūs keikia, ir melskiteis už savo niekintojus. Toks yra krikščionio stilius, toks yra krikščioniškas gyvenimas, sakė popiežius Pranciškus ketvirtadienį Šventosios Mortos koplyčioje aukotų mišių homilijoje. Žinoma, sakė popiežius, mylėti savo priešus sunku. Kur kas paprasčiau jų nemėgti, blogai apie juos kalbėti. Tačiau krikščioniškoji logika eina prieš srovę. Questa è la strada. La strada che va contro lo spirito del mondo. Toks turi būti mūsų kelias. Kelias, kuris eina prieš pasaulio srovę. Mes turime mąstyti kitaip negu masto pasaulis. Mes neturime kaltinti kitų. Tarp mūsų yra didysis kaltintojas, kuris visą laiką mus kaltina Dievui, norėdamas mus pražudyti. Velnias yra didis kaltintojas. Jei ir aš vadovaujuosi tą pačią kaltinimo, prakeiksmo, blogio linkėjimo logiką, tuomet ir aš mąstau, kaip tas kaltintojas, žlugdytojas. Jis nežino, kas yra gailestingumas. Jis nežino šio žodžio. Jis niekam nebūna gailestingas. Mai la vissuta.